Gerai, sekantis etapas būtų sausumoj mostai su irklu. Nes labai svarbu, kad dirbtų teisingai liemuo, pasijungtų kūno brandulys ir tam reikia gero pečių ir liemens pasukimo, išlaikant stabilų dubenį. Taip visieną stovėsime keliai, tvirtas dubuo, pasiemam irklą ir pasukiojam. Žvilgsnis į priekį, sukamės tik iš pečių, iš korpuso. Šiek tiek pilvas įtemptas. Kos. Ir pabandysim. Padaryti gerai. Stojam bazinę stovėseną. Keliai. Gerai. Tiesios. Kūnės riešai neužlaužti. Žvilgsnis tik į priekį. Ir pradam. Pradam mostus. Gerai. Nereikia labai didelių, plačių. Į vieną pusę įkvėpėm, į kitą iškvėpėm. Žvilgsnis tik į priekį. Tik į priekį. Pilvas įtemptas. Sėdmenį suspausti. Puikiai bus galima pereiti prie kito etapo.